Salon Polityczny. Renata Wittmann, dzień dobry. Naszym gościem jest dzisiaj Józef Olekas, minister ochrony kraju. Dzień dobry, labas rytas jums, ministra. Labas rytas jums. Buvęs Lenkijos kariuomenės vadas, generolas Skrzypczak, sako, kad Rusijai Lenkiją užimti pakaktų 3 dienų. Per kiek laiko Rusija užimtų Lietuvą? Na, aš manau, kad čia yra tam tikros spekuliacijos, kaip mes sakom, dienos, valandos. Mūsų kariuomenė yra pasiruošus duoti atskirtį. Mes kartu dirbame su savo sąjungininkais. Kaip žinote, šiuo metu mes turime ir oro pajėgų, naikintuvus įvairių mūsų sąjungininkų atskridusius Lietuvoje. Mes turime karinius jūros laivus NATO įvairių valstybių. Ir mes turime sausumos pajėgas kartu su lietuviais. Šiuo metu skim, mokosi pratybas atlieka Jungtinių Amerikos valstybių kariai. Tai aš manau, kad ir mes formuojam tokią situaciją, kad ne tik, kad nebūtų užimta per kelias šią dienas, ar kaip kalbama, bet kad nebūtų norima net pulti, nes būtų matyti, kad atsakas yra adekvatus. Žodžiu, galima pasakyti, kad mes esame pasiruošę eventualiam karui su taip, Rusija. Mūsų taip, mūsų gaila, bet mum tenka ruoštis karui su kaimynu. Yra toks posakis, nori taikos ruoštis karui, taip? Taip, be abejo, tai mūsų kariai tą ir daro, jie tobulina savo įgūdžius, mes modernizuojam kariuomenę, aprūpinam karius tuo, kad jie turėtų reikiamą ginkluotę ir be abejo vieniem gintis mums būtų sunku, bet mes gintumėsi, bet tam ir esam NATO nariai, kad mes gintume mūsų valstybę kartu visi, taip kaip yra parašyta sutartyje. O yra paskirtas asmo, kuris vadovautų visiems kariniams veiksmams, nedaug dėvė tokiam užpolė? Tai tuo metu, kada būtų tokie veiksmai, tai tuo metu ir būtų paskirtas, o dabar nėra. Ne, tai dabar pagal mūsų bendrą tvarką Lietuvos kariuomenė rūpinasi kariuomenės vadas, krašto apsaugos ministerija, prezidentė, o NATO rūpinasi aljansas visas, yra generalinis sekretorius, yra kiti žmonės, yra kariniai štabai, kurie daro planus ir tokiu būdu mes esam pasiruošę tą gynybę. O kiek mūsų kariuomenės lygis atsilieka nuo bendro NATO kariuomenės lygio? Na, aš va tik grįžau iš Afganistano prieš 4 dienų ir turėjau galimybę susitikti su Jungtinių Amerikos valstybių generolais, kurie vadovauja ir visai Afganistano operacijai ir pietiniam regionui, kur mūsų šiuo metu kariai dislokuoti. Tai jie visi išreiškė labai tokią padėką, nuomonę, kad mūsų kariai yra pasirengę, kad jie yra profesionaliai parengti, turi gerą motivaciją, gerai atlieka užduotis ir tokiu būdu aš vertinu, kad ir mūsų kariuomenė čia pratybose, ką mes darome, kad jie yra lygiai vertus kaip ir kitų valstybių kariai ir pagal savo aprūpinimą, bet be abejo, kad mes ilgą laiką nevykdėm įsipareigojimus savo dėl kariuomenės finansavimo. Ir dabar nevykdom. Na ir dabar, bet mes sutarėm laiką, per kurį įvykdysim iki 2020 metų. Tas finansavimas didinimas ir tas leidžia mums ir didinti ir karių skaičių, kurie tarnauja, geriau užpildyti karinius dalinius kariais, leidžia nupirkti naujos reikalingos ginkluotės ir aš manau, kad su kiekviena diena mūsų kariuomenė stiprėja ir yra dar geriau pasirengusi apginti šalį. O tai 130 milijonų litų papildomų jau gavot, taip šiemet? Taip, jau paskė, gavom. Už ką už tai, kur jie panaudoti buvo šitiniai? Na, tai pagrindinė skriptis yra prieš lėktuvinė, prieš tankinė ginkluotė, mūsų parengimo bazių modernizavimas ir pasirengimas priimti papildomas karinės pajėgas, nes kaip žinote, pavyzdžiui, oro policija anksčiau atlikdavo 4 naikintuvai, tai dabar atlieka 10. Tai reikia padidinti ir reikia padidinti ir tą priimančią ir aikštelių priežiūrą. Ir taip, paruošti. Bet 10 čia jau yra dabar optimalus skaičius, ar yra planų dar padidinti? Tai planas yra toks, kad reikia, kad mūsų sąjungininkų būtų tiek, kad Rusija ir kitam agresui nesinorėtų Lietuvą pulti. Tai matytų, kad yra, nes kiekvieną kartą paskaičiavome kažkokį yra? Ne, skaičiuojam taip, mes stebim aplinką, matom, kas darosi ir adekvačiai didinam tais pajėgas. NATO Baltijos šalims žada daugiau saugumo. Rasmusonas jau pažadėjo viename iš interviu, kad bus karinės bazės Baltijos šalyse ir Lenkijoje. Tai bus jau žymus toksai
žingsnis į priekį, didint mūsų saugumą, taip? Taip, aš dar kartą kartuoju, kad buvo daug spekuliacijų, kada ateis NATO, kiek čia laiko reikės gintis, kol sąjunginė teisė atvėluos, kad galbūt neteis. Tai dabar matom visai kitą vaizdą ir matom at generalinio sekretoriaus patikrinimą. Aš manau, kad sprendimai Kardife, kur susirinks NATO šalių vadovai, taip pat dar kartą tą patvirtins, kad... Kad be karinių bazių mes šitai nelabai galime apsiginti, mes taip? Mes turėsime tokius pajėgumus visoje NATO teritorijoje, kokie bus reikalingi, kad ta NATO teritorija, tame tarpe ir Lietuva, būtų apginta nuo agresijos. Ar tai bus kažkokios naujos bazės, ar tai bus nuo atvykstančios pratybos, ar tai bus papildomas sąjungininkų dislokavimas mūsų, pavyzdžiui, Lietuvos karinėse bazėse, nes Lietuvos kariuomenė lygiai tokia pat NATO kariuomenė, kaip ir dalis NATO kariuomenės, kaip ir Jungtinių Amerikos valstijų ir kitų, Lenkijos, pavyzdžiui, nes kitos NATO kariuomenės nėra, yra tik NATO narių kariuomenės. Bet vis tiek reikia kurti bazės, taip? Nu, tai reikia, kad tie kariai, kurie čia tarnauja tuo metu, kad jie turėtų kur gyventi, turėtų kur atlikti pratybas, turėtų kur pasiruošti galimiem gynybos veiksmams. Įdomu, ar visos valstybės NATO narės sutinka su tom? Girdėjau, kad didžiosios ir Vokietija, ir Prancūzija nelabai čia linkusios pritarti tai, bazių kūrimui. Kadangi yra 28 nariai, tai ir normalu, kad mes turime kiekvieną šalį savo nuomonę ir dėl to diskutuojama, kaip, kur turėtų būti, kokio dydžio, bet aš galiu patikinti, kad iš tikrųjų bendras supratimas, kad Rusija vykdo agresiją Ukrainoje ir kad tai grėsia saugumui NATO valstybėse, Europos labiausiai tai grėsia mūsų saugumui, kadangi mes... Ypatingai rytinėme Europos sąjungos. O jie tai supranta? Taip, be abejo, aš manau, kad jie tikrai supranta, man teko nekartą diskutuoti ir gynybos ministrų formate. Tai palaukime Kardifo sprendimų ir kad visi įsitikinim, kad mes čia dabar nebūtume... Įdomu, kad generolis Rasmusinas baigė savo kadenciją. Tai žinot, lengva pažadėti, kad bus bazės, kai jau jo nebus šitam poste. Tai aš dar kartą kartuoju, kad mano supratimu, kad Lietuvos kariuomenės bazės yra NATO bazės. Nes nėra kitos kariuomenės. Bet jisai kalba, Rasmusinas kalba apie papildomą bazių kūrimą Baltijos tai šalyse. Pasižiūrėsim, kokius bus papildomas, ar tos bus atnaujintos, kuriuose mes dabar dislokuojam, kad galėtų priimti didesnės karių pajėgas, ar mes galbūt kažkurias senas Lietuvos kariuomenės bazės, kurios yra dar nuo caro laikų ar nuo sovietinių laikų, uždarysim, persikėlėsim į naujas kartu su sąjungininkais. Tai čia visi variantai yra galimi. Bet dar kartą kartuoju, kad mano užduotis ir mūsų užduotis, mūsų valstybės vadovų užduotis, kariuomenės užduotis, kartu su sąjungininkais turėti tokius pajėgumus, kad tikrai užtikrintume Lietuvos saugumą. Tuo tarpu Rusija jau sureagavo į NATO planus Baltijos šalyse. Toks pareiškimas yra, jog Maskvos reakcija sutaps su šalies požiūriu į savo saugumo užtikrinimą. Ministra, kaip jūs suprantate tuos žodžius? Na, aš manau, kad tie, kurie taip kalba, jie bando pateisinti tą savo tokį imperialistinį agresyvų nusiteikimą ir surasti tą agresiją į kažkokį tai pateisinimą, nes ne NATO pradėjo kalbėti ar ką nors kurti, o Rusija okupavo Gruzijos dalį, Rusija okupavo, aneksavo dalį. Bet Rusijos dalį. Propaganda sako, kad tai būtent dalį, nu, tai, plečiasi, pradėjo Amerika, NATO ir Europos Sąjunga. Aš siūlau mažiau klausyti rusų propagandos, galvoti savo protu ir matyti dalykus tokio, kaip yra. Ar kas nors provokavo, važiavo visi į Krymą, dalyvavo olimpiado ir po to, reiškia, Putinas su savo kariuomenės, su vadovybė užėmė Krymą. Taip kaip kada 40 metais buvo užimta Lietuva. Pirma bazės, o po to iš bazių išeina žmogeliukai, kurie apsimetinėja visai. Jūs manot, kad Rusija turi, Putinas turi planų konkrečių, čia pagal kažkokią strategiją yra viskas veikiama, ar čia chaotiškai? Nelabai aš rūpinausi, kokias Putinas turi. Mes turim būti pasiruošę visokiai galimai agresijai. Čia yra mūsų užduotis, mūsų diplomatų užduotis ir bandyti diplomatiniais keliais tą problemą spręsti, bet ne, kažkaip nepavyksta. Mūsų krašto apsaugos
ministrų ir tiek Lietuvos, mano pozicija ir aš manau, kad daugelio mūsų kolegų, kitų valstybių pozicija, kad mes turim būti pasiruošę galimai agresijai. Mes nesiruošėm polimui, nesiruošėm kažkieno tai skriaudimui, bet mes turim turėti adekvačius pajėgumus, kad valstybė būtų apginta. Ar parama Ukrainai, ar kiek jinai bus ruošiamas, ar jau yra tokia išsiusta kariuomenė Ukrainos? Taip, mes esam suformavę pagal ukrainiečių prašymus paramos siuntą. Jinai bus siunčiam artimiausių metų. Kas bus labai greitai. Tai pirmojo siuntoje, kurią mes siunčiame iš kariuomenės pajėgų, tai mes siunčiame medikamentus ir maistą. Taip pat matyt, kad gal bus kažkiek tai vidaus reikalų ministerijos priemonių ir siunto dalyta ir mes nugabensim Lietuvos žmonių surinktos siuntos dalį, kurią pristatysim ukrainiečiam. Nereikėjo anksčiau jau tai daryti, ministrė? Mes tarėmės. Aš pats važiavau į Kijevą, klausiau kolegos, ką reikia ir kada reikia. Dabar tuo metu mes lygtai matėm, kad tų priemonių, kurias mes galim pateikti, nėra tokio didelio poreikio arba jos nėra pirma reikšmės. Dabar po ukrainiečių rados, reiškia, pirmininko atvykimo tos pozicijos yra suderintos ir mes labai greitai reaguojam ir siunčiam. O kaip su kokiam dabar etape yra Ukrainos, Lenkijos ir Lietuvos brigados kūrimas? Na, man atrodo, kad yra viskas pasirinkta. Mes jau buvom gal ne du kartus suderinę datą ir laiką, tik tai ta agresija Ukrainoje sutrukdė ukrainiečių ministrui atvykti. Tai aš tikiu, kad mes dabar kaip tik turėsime progos dar kartą susitikę Kardife, pasitarti ir fiksuoti datą ir kažkada tą pasirašyti, nes visos procedūros Lietuvoje, kiek žinau, ir Lenkijoje yra užbaigtos, mes su ministru Šimoniaku turime įgaliojimus nuo savo valstybių pasirašyti, tai reikia susiderinti su Ukraina. Gerai, ir kai pasirašysi, tai kas toliau bus? Na tai, vykdysim tą susitarimą, mes numatė, kad kurdami brigadą mes perduosim ukrainiečiam savo patirtį. Aš manau, kad labai svarbu Ukrainai dabar susiorientuoti ir sukurti NATO standartus ar NATO, reiškia, požiūrį atitinkančią kariuomenę, nes na, tokia kariuomenė šiokia tokia dezorganizacija, kuri buvo pasitraukiant arba daliai net ir labai aukštų vadų į priešininko pusę, mes žinom tą karinių jūrų pajėgų vado perėjimą į kitas ir tai nebuvo visiškai vienintelis atvejis. Tai ukrainiečiam labai svarbu, kad jie iš tikrųjų turėtų modernę šį laikmetį atitinkančią kariuomenę, kad parengimas karių, karininkų būtų adekvatus, šiuolaikiškas, tai visą tą mes kartu su kolegom Lenkijoje pabandysim ukrainiečiam perduoti ir manau, kad tokiu būdu mes tiesiog pagreitinsim Ukrainos kariuomenės atsinaujinimą, ją sustiprinsim ir jiem bus lengviau apginti savo valstybę. O praktikoje, kaip atrodys, nes ta brigada kažkur turėtų trijų šalių turėti savo, kur jinai apsistos maždaug? Tai štabą įkursim Lenkijoje. O jau sutarta, kad Lenkijoje bus štabas. Tai čia bus rotacinių būdų ar pastovus? Ne, štabas bus, man atrodo, Liubline ir mes deleguosim savo karininkus, tiek Lenkija, tiek Lietuva, tiek Ukraina. O pratybas priskirtų padalinių turbūt vykdysim galbūt rotacinių principų ar tai vienoje, tai kitoje valstybėje, kad na, kariai galėtų pajusti ne tik tą štabinį bendrumą, bet ir konkretų tokį kovinį bendrumą, kaip tas atrodo ir kaip atrodo vienių ar kitų kariuomenės, ką reikia tobulinti. Tai dabar jūs tikitės, kad kada tie planai jau aš jau dabar nebenoriu prognozuoti. Nes jau tiek buvo prognozuoti. Tiek kartų sakiau ir tai dabar aš jau palauksiu, kada mes pasirašysim, tada informuosiu klausytojus. Gerai, o dėl pasirašymo turit kažkokių datų suplanavę? Tai dabar neturim visko, aš dabar manau, kad visi mes trysę susitiksim Kardife ir galbūt tada kažką tai sutarsim jau konkretaus. Gerai, dar viena tema, ministrė, krašto apsaugos ministerija nori plėsti du poligonus, Pabradės ir Gaižiūno, taip? Ar ta plėtra pripažinta yra ypatingos valstybinės svarbos projektų?
Taip, tai mums yra labai svarbu, kad mes turėtume pakankamą bazę mūsų pratybom, nes dabar pratybas atliekame ne vieni kartu su sąjungininkais, reikalinga teritorija, kuri leistų atlikti tam tikrus manevrus, tiek gynybos, tiek kitus. Ir tam reikalinga teritorija, nes kitaip tas mūsų pasirinkimas būtų tik mažesnėm pajėgom, tai mes norim, kad tos pajėgos galėtų pasiruošti didesnės kartu veikiančios ir saveikaudamos. Ir dėl to esame paprašę, kad tie poligonai būtų praplėsti, kad tą veiksmą vystyti būtų greičiau ir kiek lengviau. Kiek tam pinigų reikės, paskaičiavot? Tai pinigų nieko nereikia, jeigu mums tik dėti teritoriją ir to papildomo pinigų nereikia, bet atsiranda papildomos galimybės, kad mes su toj teritorijoje galima veikti. Kada gali tikitės gauti papildomos teritorijos? Tai aš manau, kad labai greitai tą spręsim. Tai kiek? Dalis jau yra atlikta. Pavyzdžiui, Pabradės poligone jau yra prijungtos teritorijos, kurios anksčiau nepriklausė poligonui. Tai dabar dar ten yra kalbama apie kitus papildomas teritorijos. Aš manau, kad kliūčių tam iš tikrųjų nėra ir mes galėsime tikrai patys efektyviau rengtis ir kartu su sąjungininkas tą daryti. Ministrė, ačiū Jums labai už pokalbį. Ačiū, kad pakvietėte. Gero samito Jum rugsėjo pradžioje. Ačiū. Našom gaščiam buvo Juozas Olekas, ministro ochrany kraja.